Gerą vakarą visiems įsijungusiems šią internetinę transliaciją. Mes sveikiname su jumis iš Alytaus, iš Dzūkijos sostinės, kur reprezentacinė šio regiono ekipa Alytaus Dzūkija Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje susitinka su svečiais iš Aukštaitijos, su Panevėžio Lietkabelio krepšinio klubu. Su jumis sveikinasi komentatorius Rokas Grajauskas, padėsintis jums šį vakarą stebėti šias rungtynes. Rungtynes, kuriuose favoritas be jokios abejonės yra aiškus antroje vietoje. Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse šiame sezone žengiantis Panevėžio Lietkabelis, nepaisant to, jog pastarosiose rungtynėse namuose nusileido Prienų Birštono Vytautui rezultatų 63-69. Be jokios abejonės šį vakarą yra laikomas favoritų kovoje prieš aštuntoje pozicijoje žengiančią Alytaus Dzūkijos ekipa. Dzūkai šiame sezone Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse iškovojo 6 pergalės ir patyrė 17 pralaimėjimų, na, o vienintelės 3 namuose iškovotos Dzūkų pergalės buvo spalio 12 dieną prieš Utenos Juventus, lapkričio 19 prieš Kėdainių Nevėžį ir sausio 7 dieną prieš Šiaulių Šiaulius. Pirmosios 2 pergalės beje buvo pasiektos 2 ir 3 taškų skirtumais, tik prieš Šiaulių Šiaulius. Užsiautę Alytaus Dzūkijos krepšininkai džiaugiasi, iškovojo pergalę net 30 taškų persvarą. Tad Dzūkai moka žaisti namuose įtemptas ir kovingas rungtynės, moka žaisti rungtynių pabaigas. Buvo netoli nuo to, jog išplėštų pratesimą rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūną pastarosiose namų rungtynėse. Andrejaus Urlepo auklėtiniai, tačiau lemiami tritaškiai skrėjo pro šalį ir Dzūkai patyrė pralaimėjimą 66-69. Na, o savo ruoštų Panevėžio Lietkabelis šiandieną turi vieną labai ryškę užduotį. Alytaus Dzūkija pirmauja visoje lygoje pagal puolime atkovojimus kamuolius, kai tuo tarpu Panevėžio Lietkabelio ekipa yra blogiausiai visoje lygoje dėl atšokusių kamuolių kovojanti komanda. Tad Kazio Maksvyčio ekipoje būtina rinktis kamuolius po savojų krepšių, po netaiklių varžovų metimų, o visose kitose statistinėse kategorijose panevežiečiai ryškiai lenkia savo šio vakaro oponentus ir matysim, kaipgi jam pavyks šiandieną išspręsti tą pagrindinį Dzūkų ginklą. Jau pirmoje atakoje Gediminas Navickas iliustruoja, ką tik tai išsakytus argumentus, puolime atkovotas kamuolys ir pirmieji Alytaus Dzūkijos taškai šiose rungtynėse. Paulius Morkeliūnas prametė pirmąjį tritaškį kartu su Morkeliūnu ir Navicku aikštėje. Anatolijus Kaširovas, Julius Kazakauskas ir Alejandro Hernandesas buvo kalbų dėl Hernandeso žaidimo prieš šias rungtynes. Jis praleido pastarąją dvikovą Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse, dvikovą Kaune su Žalgirio krepšinio klubu. Čia Hernandeso perdavimas ir Kaširovui nepavyksta pelnyti taškų iš pokrepšio. Lietkabelio penketas Medžianas, Skučas, Galdikas, Leonavičius ir Lorenzo Williamsas. Tokiu penketu pradeda rungtynės svečiai. Kol kas atsiliekantys 2 taškų skirtumus. Simas Galdikas iš vidutinio nuotolio ir pirmasis taiklus svečių ekipos metimas. Šiandieną laukia sunki užduotis Simo Galdiko, nors be abejo labai galingo sudėjimo aukštaūgis, tačiau ta frazė aukštaūgis gali būti naudojama tik tai sąlyginai. Daug aukštesnis už Simą Galdiką yra Anatolijus Kaširovas, net 2 m 15 cm. Rezultatyviausias Dzūkijos krepšininkas, tačiau tik 20 pagal rezultatyvumą visoje Lietuvos krepšinio lygoje. Tai mums sako 2 dalykus. Vienas iš jų, jog be abejo, Dzūkija nėra itin rezultatyvi komanda. Kitas dalykas, šioje komandoje iššauti gali bet kas. Daug žaidėjų balansuoja tarp 8 ir 10 pelnamų taškų vidurkių. Beje, tas pats Kaširovas renka taip pat tik po 10 ir 20 taško. Čia Alejandro Hernandesas. Pirmasis ispanas Lietuvos krepšinio lygos istorijoje pelno dar 2 taškus. Ir Dzūkija susigražina tą minimalų 1-2 taškio pranašumą. 4-2. Skučas Leonavičiui. Leonavičius iš toli ir Panevėžio Lietkabelis. Pirmą kartą šiose rungtynėse persveria rezultatą savo naudai. 4-5. Čia pat labai greitas Hernandeso atsakas ir Alejandro Hernandesas demonstruoja, jog tos praleistos rungtynės neišmušė iš ritmo ir tuo pačiu nesuprasino fizinės formos ispano žaidime. Labai žaibiškas reidas ir puikūs taškai, o čia Gintaras Leonavičius. Antras tritaškis, 2 iš 2 ir 6-8. Tad ir Panevėžio Lietkabelis atsako greitą ataką. Kol kas aukšto tempo rungtynės, čia beje toli gražu nesausakimša. Alytaus arena, nors Dzūkai yra 5 Lietuvos krepšinio lygoje pagal vidutinį lankomumą, beveik po 2000 žiūrovų vidutiniškai čia oficialiai susirenka į rungtynės.
Ir pagal šį skaičių Dzūkija nusileidžia tik tai keturiem, sakykim, dabar jau grandam Panevėžio Lietkabeliui, Žalgiriui, Rytui ir Neptūnui. O čia dar kartą puolime atkovoti kamuoliai ir taškai. 8-8, Benas Medžinas prameta ir Alejandro Hernandesas. Šeimininkauja po savojų grepšių, dar vienas ispano reidas, nėra galimybės įmesti kamuolio Pauliui Morkeliūnui, bet pozicinis puolimas. Hernandesas apsikeičia perdavimai su Morkeliūnu, Hernandeso metimas iš tolimesnės distancijos, tie metimai yra daug sudėtingesni Dzūkijos legionieriui. Iš toli nėra geras metikas Alejandro Hernandesas, būtent prasiveržimai ir žaidimo kūrimas bei gera kova dėl atšokusių kamuolių. Yra trys Hernandeso stiprybės. Hernandesas pagal atkovojimus kamuolius visoje lygoje yra 30, tačiau yra antras tarp visų lygos įžaidėjų, nusileisdamas tik tai Džemarui Diksui iš Utenos Juventuso. Dar kartą apsigino Dzūkai. Kazakauskas prieš Leonavičių. Žaidžia nugara Julius Kazakauskas, sudėtingas ir netiklus metimas. Puiki Gintaro Leonavičiaus gynyba, čia Skučios atkovojas kamuolį. Jau varžovo aikštės pusėje, Leonavičius šis iki nesiryšta atakuoti per varžovo rankas. Dar daug laiko atakai, Medžinas arčiau krepšio, nelaukia šio perdavimo Simas Galdikas. Atgal tam pačiam Medžinui ir Australas smeiga dar vieną tolimą metimą, jau trys. Panevėžio Lietkabelio tritaškiai šiuose rungtynėse ir panašu, jog yra nusiteikę svečiai šiandieną būtent tomis rezultatyviomis atakomis nuo lenktosios linijos terorizuoti varžovus. Čia kamuolys lieka Dzūkijos dispozicijoje. Ir Gediminas Navickas ruošiasi gražinti kamuolį į žaidimą 8-11. Navicko reidas arčiau krepšio, sklendžiantis metimas netaiklus, puolime atkovoti kamuolio, Kazakauskui nepavyksta, čia pražanga. Iš karto panevežėčių aikštės pusėje. Gediminui Navickui pirmoji asmeninė pražanga, antroji komandinė Alytaus Dzūkijai. Artėja pirmojo ketvirčio vidurys ir čia sąlyginai rezultatyvios rungtynės, turint omeny Alytaus Dzūkijos žaidimo stilių. Rungtynėse su Klaipėdos Neptūnu pirmąjį ketvirtį Dzūkai pralaimėjo rezultatu 9-15. Jau dabar 8-11 ir Lietkabelis bando dar labiau padidinti savo pelnytų taškų skaičių ir tą ir daro panevežiečiai. Ketvirtas Kazio Maksvyčio auklėtinių tritaškis ir Andrejus Urlepas prašo per traukėlės, kol kas būtent tolimais metimais terorizuoja Dzūkus svečiai iš Panevežio. Tėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Niekada nežinai, kada tave pakirs skausmas. Nežinai, kur jis pataikys. Štai kodėl visada verta su savim turėti Dolmen, nes jis padeda efektyviai įveikti ūmų skausmą. Dolmen greitai malšina skausmą, kai to labiausiai reikia. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas Kili Tur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Tu mano auksas, Boska. Grįžtame į Alytų, čia pirmasis keitimas, būtent Alytaus Dzūkijos gretose, panevėžiečiai lieka tuo pačiu penketo aikštėje, o tuo tarpu Dzūkai į aikštę leidžia Alytaus Hakimą, Hakimas Jacksonas pasirodo ant parketo, Dzūkija turi 6 taškų deficitą, čia Gediminas Navickas jį nukerpa per pus, 11-14, vienas geresnių Dzūkijos metikų iš toli. Pataikymas lyginant su kitais komandos skaičiais nėra itin aukštas, tačiau tam įtakos be jokios abejonės turi ir išmetamų metimų kiekis. Gediminas Navickas yra vienas dažniausiai iš toli atakuojančių Dzūkų krepšininkų. Čia labai netaiklus Leonavičiaus metimas, bet Simas Galdikas prieš Dzūkus naudoja jų pačių ginklą. Puolime atkovotas kamuolys, 2 taškai ir vėl plius 6. Panevežio naudai, Gediminas Navickas visgi primynė liniją praeito metimo metu, primynė ir šio metimo, bet
pamažu apšyla. Dzūkijos veteranas, 32 metų krepšininkas, dar kartą mažina skirtumą iki 4-12-16. Lorenzo Williamsas. Perdavimas netikslus, ten skaito žaidimą Navickas. Tad tie patys 4 taškai skiria komandas, 11 sekundžių užbaigti savo atakai turės. Panevėžio Lietkabelio ekipa. Abejo Lietuvos Dzūkija savo ruoštų pastarosiose ketveriose rungtynėse patyrė pralaimėjimus Lietuvos krepšinio lygoje. Tačiau jau minėjau, jog čia namuose buvo mestas labai rimtas iššūkis Klaipėdos Neptūnui. Trečiame ketvirtyje dar turėjo dviženklį pranašumą Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Čia žingsniai. Ir Kazys Maksvytis pratrūksta ant Simo Galdiko. Tad kol kas alytiškiai laikosi šioje kovoje. Kur lieka 4 minutės ir 20 sekundžių iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Hernandesas suranda Jacksoną ir Hakimas Jacksonas pelno pirmuosius taškus. Pirmose savo debiutinėse rungtynėse sumetė 12 taškų Hakimas Jacksonas, vėliau likusiose trejose rinko tik tai po 5. O čia pražanga besiginančiai ekipai, Kazakauskas nesiginčia dėl arbitro sprendimo. Trečioji komandinė pražanga Alytaus Dzūkijai, tačiau ekipas čia Alytuje skiria tik tai 2 taškai. Galdikas. Labai tolinuoja atsitraukęs Jacksonas. Čia Mindaugas Lukauskis, Žygimantui Skučiui. Skučas nepagaili perdimo Leonavičiui. Leonavičius prieš tai prametęs tritaškį. Dabar veržiasi link krepšio ir tęsia savo puikų pasirodymą pirmame rungtynių ketvirtyje 14-18. 8 Panevėžio veterano taškai jau per pirmąsias 6 minučių. Čia Lorenzo Williamsas. Perima kamuolį iš Alejandro Hernandeso. Reidas ir dar 2 taškai plus 6. Žaibiškai atstato tą savo kol kas didžiausią turėtą persvarą Panevėžio Lietkabelio krepšininkai. 14-20. Hernandesas arčiau krepšio ir dabar jau pražanga besiginančiai ekipai kitame aikštės gale. Antroji komandinė pražanga Lietkabeliui. Ir keitimas Dzūkijos gretose, keitimai ir Panevėžio ekipos pusėje. Kšištofas Lavrinovičius ir Žygimantas Janavičius pasirodo ant parketo baltųjų gretose. O tuo tarpu Andrejus Urlepas į aikštę leidžia komandos kapitoną, veteraną Osvaldą Mačernį. Navickas negalėjo tą taiklių metimų seriją tęsti samžinai. Tad 6 taškai ir Lietkabelis turi šansą susikurti dabar jau pakankamai saugų atstumą. Leonavičius Lukauskiui. Nesiryšta atakuoti iš toli Mindaugas Lukauskis. Prasiveržimas arčiau krepšio, kontaktas, pražangos nėra, taškų taip pat, tačiau nėra gynyboje atkovoto kamulio. Žvelgiant iš Dzūkijos pusės, kamuolys nelietė lanko, tad dabar priverstinis Žygimanto Janavičiaus. Labai netikslus metimas iš toli kairę ranką. Ir rezultatas lieka nepakitęs. O čia pražanga Žygimantui Skučui. Vienas iš dviejų daugiausiai prasižengiančių lygos krepšininkų šiame sezone. Daugiau prasižengia tik tai Vaidas Čepukaitis iš Utenos Juventus krepšinio klubo. Be būtent su Utenos Juventus pusfinalyje Karaliaus Mindaugo taurėje jau šį savaitgalį Kauno Žalgirio arenoje, kur tikrai suvažiuos krepšinio gerbėjų iš visos Lietuvos. Būtent su Utenos Juventus susitiks šios poros nugalėtojai. Lukauskis arčiau krepšio Skučiui. Atmestas kamuolys Kšištofui Lavrinovičiui, taikliausias šio sezono. Lietuvos krepšinio lygos tritaškininkas pataiko dar vieną metimą, 14-23. Ir čia be abejo Kšištofas su Darjušu jaučiasi kaip namuose prieš 20 metų pradėjo savo karjeras. Čia, būtent Alytaus mieste, broliai Lavrinovičiai. O čia dabar jau jų atstovaujama ekipa turi 9 taškų persvarą. Jacksono metimas netaiklus, apsigina Lietkabelis. Janavičiaus spurtas pirmin. Atgal Skučiui, Skučas Leonavičiui. Džeimsas Geivinas spėja susigaudyti gynyboje. Galimybės atakuoti iš toli Leonavičio nebuvo. Čia Janavičius iš užtvaros 3 taškai, 14-26. 6 tritaškius per pirmą rungtynių kelinuką pataiko Panevėžio Lietkabelis. Ir tai išties labai rimtas pavojaus signalas arenos šeimininkams.
Na, jeigu varžovai išlaikys tokį tempą, tuomet juos sustabdyti bus žvėriškai sunku. Džeimsas Geivinas bando atsakyti tuo pačiu ir tą daro sėkmingai. 23-17, Džeimsas Geivinas. Labai nestabiliai rungtyniaujantis, tačiau iššauti galintis krepšininkas Alytaus Dzūkijos gretose. Mažėja skirtumas iki 9, čia pat vėl didina iki 11. Gintaras Leonavičius. Fantastiškos kol kas jo rungtynės, 10 sumestų taškų, vien tik tai per pirmąjį rungtynių ketvirtį. Tad minus 11, žvelgiant iš šeimininkų perspektyvos. Geivinas prie jo Leonavičius. Labai gerai besiginantis, labai gerai blokuojantis tolimus metimus. Lietkabelio veteranas Geivinas, pražanga Gintarui Leonavičiui. Kazys Maksvytis palaiko savo ekipą už tuos veiksmus gynyboje. Aplodismentai jo auklėtiniam būtent nuo Lietkabelio trenerių štabo. Andrei Surlepas ir vėl rotuoja krepšininkus, grįžta į aikštę Kaširovas kartu su juo. Ant parketo Mačernis, Guščikas, Geivinas ir Jonathanas Hudsonas. Iš Palangos krepšinio klubo ne per seniausiai Dzūkiją atvykęs žaidėjas. Žaidžia tik ketvirtąsias rungtynės Alytaus Dzūkijos gretose. Lieka kamuolys Alytaus Dzūkijai, lieka ir 13 sekundžių pabaigti šiai atakai. Mačernis suranda Hudsoną. Prie Hudsono Žygimantas Janavičius, Jonathanas Hudsonas, puikus perdamas Anatolijui Kaširovui ir Rusų bokšto taškai. 28-19. Panevežė Lietkabelis greitai surezgė ataką, dar teoriškai turėjo galimybę sužaisti dvi atakos prieš vieną varžovų išpolį pirmojo ketvirčio pabaigoje. To padaryti nepavyksta, tačiau yra taškai. Dzūkija gali laikyti kamuolį iki kelinuko pabaigos, tačiau to padaryti nesugeba. Džeimsui Geivinui pražanga puolime. Itin apmaudi situacija. Mindaugas Lukauskis nukenčia to epizodo metu, tačiau panašu jo galės tęsti rungtynes. O čia Alytaus Dzūkija šią klaidą labai komplikuoja savo situaciją. Buvo galima bent jau kiek solidžiau pabaigti pirmąjį ketvirtį. Dabar Panevėžio Lietkabelis turi dar vieną galimybę pasididinti savo persvarą, kuri ir taip jau siekia 11 taškų, 30 taškų per pirmąjį ketvirtį. Medžinas Lavrinovičiui. Ir nepataiko iš toli. Kšištofas bent tiek gali atsikvėpti. Čia susirinkę Alytaus krepšinio sirgaliai 19-30. Kol kas Lietkabelis patvirtina visas prognozes ir užtikrintai pirmauja Alytuje Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje. Grįžtame į brolių Lavrinovičių. Kalbant apie krepšinio karjerą, gimtąjį miestą į Alytų. Čia kol kas jų atstovaujama ekipa turi 11 taškų persvarą po pirmojo ketvirčio. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio rungtynėse. Gintaras Leonavičius per pirmąjį kėlinį sumetė 10 taškų, Panevėžio Lietkabeliui. Čia Lukauskis iš toli, nepavyksta pataikyti veteranui. Po 5 taškus Lietkabeliui sumetė Lorenzo Williamsas bei Simas Galdikas. Mačernis Džeimsui Geivinui. Geivino reidas, atmestas kamuolys į kraštą. Atsiprašau, turiu pasitaisyti, Žygimantas Janavičius, nesimas Galdikas yra sumetęs 5, Galdikas turi 4 pelnytus taškus. O čia ir pirmoji antrojo ketvirčio ataka baigėsi nesėkmingai Alytaus Dzūkijai. Ir kol kas mažai prošvaišių Andrejaus Urlepo ekipos žaidime. Svarbiausia, be abejo, visų pirma yra stabdyti taip efektyviai šiame sezone atakuojančius Panevėžio Lietkabelio krepšininkus. Čia Donatas Tarolis pelno taškus 19-32. Ir be abejo, sustabdžius reikia ir susirinkti kamuolius Alytaus Dzūkijai. Įprastai puikiai dėl kamuolių kovojantį ekipą, turinti savo gretose brolius Magnetus, Karolį Guščiką ir Julių Kazakauską, kol kas šiuose rungtynėse to pranašumo po lentomis neįgauna. Ir Panevėžio Lietkabelio ekipą belieka pagirti dėl pasiruošimo šiom rungtynėm. Daug metimų iš toli, tačiau tą daro ne
pritemptai, o atakuoja iš, sakykime, organiškų padėčių. Panevėžio Lietkabelio ekipa dabar, Kšištofas Lavrinovičius taip pat puikiai perskaito žaidimą, perdimas po krepšių, Tarolio taškai, čia Gediminas Navickas. Smeigia tritaškį, 22-34, devintas Navicko taškas šiuose rungtynėse. Čia Janavičius prieš Jonathaną Hudsoną. Ir pražanga besiginančiai ekipai, būtent Jonathanas Hudsonas nespėja. Paskui varžovą. Lietuvos Dzūkija be Alejandro Hernandeso savo gretose turi du, sakykime, smulkaus sudėjimo įžaidėjus. Paulių Danisevičių ir Jonathaną Hudsoną, vieno ūgis 1,78 m, kito 1,80 m. Tad tikrai ne patys galingiausi įžaidėjai, kuriem gintis prieš, sakykime, atletiškiau sudėtą, aukštesnį ir tuo pačiu ilgesnį krepšininką, ilgesnių rankų krepšininką Žygimantą Janavičių. Šiandieną bus labai sudėtinga. Janavičius į kraštą. Reidas arčio krepšio, Rinkūnas atmeta kamlį Kšištofui ir Kšištofas Lavrinovičius tęsia Panevėžio Lietkabelio fiesta. Septintasis panevėžiečių tritaškis šiuose rungtynėse. Ir įspūdinga serija leidžia jiem turėti 16 taškų persvarą. Ir panašu, jog visos kalbos apie galimą sensaciją. Jau antrajame rungtynių ketvirtyje, sakykime, ženkliai prityla. Čia Donatas Tarolis puikiai perima kamuolį, bet išsaugoti jo Taroliui nepavyksta. Čia gražus džentelmeniško žaidimo pavyzdys. Kaširovas pakelia nuo žemės varžovų ekipos krepšininką. Ar Benui Medžianui fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. Vienintelis žaidėjas apskritai šiuose rungtynėse, turintis dvi asmeninės pražangas, yra rezultatyviausias Lietkabelio krepšininkas Gintaras Leonavičius. O čia Dzūkija pradeda dar vieną ataką. Hudsono nurodymui. Ten Kaširovo užtvara, galiausiai naudojasi tą užtvarą Hudsonas. Įmestas kamuolys ir būtent tas duetas atrodė, jog veikia puikiai. Na, Hudsonas sugeba atlikti pick and rollą, sugeba gerai kontroliuoti kamuolį ir gražiai. Jau ne pirmą kartą šiose rungtynėse įmeta kamuolį Anatolijui Kaširovui po krepšiu. Šį kartą Kaširovui pirmuoju bandymu taškų pelnyti nepavyksta, o antruoju bandymu išprovokuota pražanga ir Kaširovas stoja prie baudų metimo linijos. Kaip jau minėjau, rezultatyviausias Alytaus Dzūkijos krepšininkas šiame sezone. Dukart Eurolygos čempionas Anatolijus Kaširovas dabar jį keičia. Akimas Jacksonas turėtų būti rimtų sveikatos problemų Anatolijaus Kaširovui, kadangi, standartinėje situacijoje toks keitimas nebūtų leistinas. Tad Kaširovas panašu, jog patiria vienokią ar kitokią mikrotraumą. Jo uždirbtą pražangą dviem taškais paverčia Akimas Jacksonas. 23-37. Sužaidus ketvirtadalį antrojo ketvirčio. Kšištofas pašokdina Jacksoną. Atgal Donatui Taroliui. Tarolis prieš Paulių Markeliūną ir pražanga. Alytaus Dzūkijos ekipai. Tad dabar jau Donatas Tarolis stos mesti baudų metimų. Šiame sezone 68% taiklumu. Iš šios distancijos atakuoja Donatas Tarolis. Nu, be abejo, labiausiai įsiminęs visos Lietuvos krepšinės ir galiam dėl tos lemiamų metimų serijos. Trejose rungtynėse iš eilės Donatas Tarolis lemiamų metimų išplėšė pergalės Panevėžio Lietkabeliui. Nuo tos dienos į antraštes nebepapuola. O dabar prameta ir abu baudų metimus. Dzūkijos bandymas surengti greitą ataką. Žingsniai Gediminui Navickui. Kiek persistengia šeimininkai. Ir to greito pulimo kol kas taip pat mes nelabai matome šiuose rungtynėse. Janavičius. Arčiau krepšio perdavimas į kraštą. Benas Medžianas iš toli. Trys taškai ir Panevėžio Lietkabelis
O tiesiog žudo varžovus tolimais metimais šiuose rungtynėse. Vien tritaškiais Lietkabelis yra sumetęs daugiau taškų negu Alytaus Dzūkija apskritai šiuose rungtynėse. Aštuntas tolimas metimas, 24 taškai. Čia gražus atsakymas. Akimas Džeksonas po Novickio rezultatyvaus perdavimo pelno taškus. Tačiau Lietkabelio persvara išties solidi. Paskui Janavičių. Laksta Jonathanas Edsonas, Janavičius iš pauštvaros, metimas netaiklus, Jacksono rankose kamuolys. Ir čia Edsonas suranda Kazakauską, pražanga Rinkūnui. Šioje situacijoje Tadas Rinkūnas užsidirba taip pat pirmąją asmeninę pražangą. Ir Anatolijus Kaširovas grįžta į aikštę. Na, labai įdomi situacija. Pakeistas baudas metant turėjęs mesti krepšininkas. Navickas po driblingo. Netaiklus metimas. Tarolio rankose kamuolys. Vis dar tie patys 15 taškų skiria ekipas Lorenzo Williamsas. Taroliui. Tarolis į kraštą. Ir vėl palei tritaškio liniją. Vaikšto kamuolys. Lietkabelio atakos metu. Čia Galdikas. Rizikingas perdimas. Ta perdimą užmato Morkeliūnas. Bet kaip puikiai išsaugo kamuolį Donatas Tarolis. Benas Medžinas iš toli atakuoja netiksliai, pražanga puolime. Kovoje dėl atšokusio kamuolio, kiek persistengia Simas Galdikas. Kol kas neįspūdingos Galdiko rungtynės. Apskritai, Galdikas šiame sezone atkovoja tik po 3,5 kamuolio per rungtynės. Ir kalbant apie tuos atkovotus kamuolius, Panevėžio Lietkabelio ekipa turi labai netikėtą lyderį. Daugiausiai kamuolių vidutiniškai Lietkabeliui šiame sezone atkovoja Benas Medžinas po kiek daugiau negu 4. Ir na, jeigu Dzūkijoje ta situacija, jog atakuojančio gynėjo pozicijoje žaidžiantis krepšininkas pirmauja ekipoje pagal šį statistinį rodiklį, yra na, išskirtinė dėl būtent Juliaus Kazakausko išskirtinio žaidimo, tai Panevėžio Lietkabelio gretose tikrai netikėtas šis elementas, tikrai netikėta situacija. O dabar tas pats Benas Medžinas yra sodinamas ant suolo. O Julius Kazakauskas stoja mesti baudų metimų. Beje, pernai Julius Kazakauskas debiutavo Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse, debiutavo būtent Panevėžio Lietkabelio klube. Ten šiandieną gal ir yra papildomos motivacijos įrodyti ekipai jo be reikalo. Paleido Kazakauską Panevėžiškiai, atsiprašau, visgi Gediminas Navickas stoja mesti dviejų baudos metimų. Lietkabelis jau yra surinkę 5 komandinės pražangas. Dzūkija gali bandyti ir turėtų bandyti tuo pasinaudoti, žaisti agresyviau, dažniau provokuoti kontaktą. Na, dabar Gedimino Navicko baudų metimai mažina skirtumą iki 13 taškų. Bet be abejo, rungtynės laidoti dar tikrai per anksti. 13 taškų skiria ekipas. Tačiau, jeigu Lietkabelis ir toliau mėtys tritaškius tokiu taiklumu ir tokiais kiekiais kaip dabar, tuomet Alytaus Dzūkijai vilčių išsigelbėti bus labai nedaug. Dabar Fortuna šypteli lyg išgirdusi šį komentarą. Kamuolys išspjauna kamuolį po gero Lorenzo Williamso metimo iš toli. Čia skėšė rankomis Lietkabelio ekipa. Alejandro Hernandezas irgi šypteli. Buvo atlikęs perdavimą abiem rankom. Negalėjo paliesti kamuolio Hernandezas, tačiau tą padarė. Arbitrai šios situacijos neįvertino, nepastebėjo. Ir Alytaus Dzūkija mažina skirtumą iki 11. Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Niekada nežinai, kada tave pakirs skausmas. Nežinai, kur jis pataikys. Štai kodėl visada verta su savim turėti Dolmen. Nes jis padeda efektyviai įveikti ūmų skausmą. Dolmen. Greitai malšina skausmą, kai to labiausiai reikia. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. IP
pusė, antrasis kelinukas Dzūkijos sostinė Alytuje, 29-40. Čia žalieji Alytaus Dzūkai atsilieka nuo varžovų 11 taškų skirtumų, tačiau tai jau yra geresnė situacija negu aplinkybės, kuriuose buvo atsidūrę Andrejaus Urlepo auklėtiniai vos prieš keletą minučių. Skirtumas yra sumažintas ir ta minutės pertraukėlė dabar daug naudingesnė Panevėžio Lietkabeliui. Kazys Maksvytis turi sustiguoti komando žaidimą, Gintaras Leonavičius grįžta į aikštę ir čia pražanga puolime dar prieš tolimą metimą. Simui Galdikui dar kartą fiksuojama pražanga puolime. Na, be abejo, nevengia kontakto, nevengia, sakykime, grubaus žaidimo Galdikas varžovų baudos aikštelėje. Ir jau antrą kartą šiose rungtynėse yra baudžiamas už pernelyg šiurkštų grubų ir pernelyg kontaktinį žaidimą. Gediminas Navickas Kazakauskui. Dar kartą Navickas ir čia išmuštas kamuolys. Dzūkija pratęs savo ataką, kuriai lieka dar 9 sekundės. Gediminas Navickas kol kas yra neabejotinas komandos lyderis, 12 pelnytų taškų. Ir kamuolys dabar taip pat. Rumunijoje pastaraisiais metais rungtyniavusio žaidėjo rankose. Čia galimybė įsirašyti rezultatyvų perdumą, bet Paulius Markeliūnas pastaruoju metu ir vėl žaidžiantis daug žemiau savo galimybių ribos. Buvo gruodžio pabaigoje, sausio pradžioje pagavęs labai gerą bangą, labai gerą formą įgavęs Markeliūnas. Rinko ketveriose rungtynėse paėliui dviženkliai taškų skaičių, dabar penktose iš eilės, na tiksliau šiandien jau šeštos iš eilės, kai gali nepasiekti tos 10 pelnytų taškų ribos Dzūkijos veteranas. Hernandesas Kazakauskui, Kazakauskas iš toli ir pataiko Julius Kazakauskas. Sezone tritaškius metantis žemesnių negu 25% taiklumu, tad rečiau negu viena iš keturių pataiko atkovotų kamuolių meistras. O čia taiklus jo metimas mažina skirtumą iki 8, 32-40, Lietkabelis ir vėl stringa. Puolime netaiklus Galdiko metimas, pražangos nėra ir Alytaus Dzūkija puikiai atsitiesė šiuose rungtynėse, demonstruoja charakterį ir dabar gali pridėti dar bent vieną žilą plauką į Kazio Maksvyčio galvą. Navickas. Labai sudėtingas ir labai netaiklus metimas. Ataka Dzūkai tęsia, atakai lieka 5 sekundės. Hernandesas prašo užtvaros. Po užtvaros ir po driblingo metą ir tą daro netiksliai Alejandro Hernandesas. Čia į greitą pulimą metasi Donatas Tarolis. Ir pažeidžia nešto kamulio taisyklę. Klaida. Ir tie patys 8 taškai skiria ekipas, dabar jau šioks toks. Na, galbūt dar ne psichologinis pranašumas, tačiau yra labai netoli to, jog tą pranašumą įgautų arenos šeimininkai. 8 taškai skiria komandas ir tas uraganinis Panevėžio Lietkabelio pulimas pirmame ketvirtyje dabar yra gerokai apstabdytas. Na, yra ir saujelė Panevėžio Lietkabelio ekipos sirgalių čia Alytuje. Ta saujelė tai ir yra, jeigu akis neapgauna 5 žmonės. Na, tačiau smagu matyti, jog ir kitų miestų, ne tik Kauno, Vilniaus ar Klaipėdos ekipų sirgaliai. Ir vėl grįžta ir į svečių arenas. Čia Julius Kazakauskas verčia dar 2 taškus. Ir jau tik 2 tolimi metimai beskiria ekipas. 34-40. Kšištofas. Lorenzo Williamsui. Williamsas. Pirmoje rungtynių pusėje pataikė ir dabar taip pat yra įskaitomi šie 3 taškai. Tuo pačiu dar ir fiksuojama pražanga besiginančiai ekipai. Tad skirtumas auga iki 9. O Akimui Jacksonui dar ir fiksuojama pražanga, kuri labai, labai nelaiku ir tuo pačiu labai didelė dovana tampa Panevėžio Lietkabeliui. 3 taškai ir kamuolys panevėžiečių rankose. Tad vienos atakos metu Panevėžio Lietkabelis turi galimybę pelnyti 6 taškus, kadangi Žygimantas Kučas pelno dar 2 taškus su pražanga. Labai sėkmingai susiklosto ši situacija arenos svečiams.
Ir Alytaus Dzūkija be abejo prašo pertraukėlės, na, rimtas smūgis, šitaip sunkiai dirbus dabar taip greitai visą tą darbą nubraukti šunį ant uodegos. Lošimo automatų klasika. Tik Sibet LT. Niekada nežinai, kada tave pakirs skausmas. Nežinai, kur jis pataikys. Štai kodėl visada verta su savim turėti Dolmen. Nes jis padeda efektyviai įveikti ūmų skausmą. Dolmen. Greitai malšina skausmą, kai to labiausiai reikia. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Akimo Jacksono pražanga padovanoja Panevėžio lietkabeliui auksinę galimybę pelnyti 6 taškus per vieną ataką. 3 taškai, kurios smeigia Lorenzo Williamsas, 2 jau pridėjo Žygimantas Kučas ir dar vienas baudos metimas, kurį Panevėžio lietkabelio krašto polėjas mes už kelių akimirkų. Ir Alytaus Dzūkija nuo, jeigu nesumiluosiu, 16 taškų ribos panaikinusi varžovų persvarą, tiksliau sumažinusi tą persvarą iki vos 6. Dabar atsilieka 11 taškų skirtumą, kadangi Skučas prameta savo metimą. Ir alytiškiams reikia susiimti, reikia ir toliau laikyti tą bangą, neišsimušti psichologiškai ir stengtis ir toliau mažinti varžovų persvarą. 2 minutės lieka antrajame rungtynių ketvirtyje. Kaširovas sugraibo kamlį, Karlis Guščikas. Iš jo rankų kamuolys išmuštas, Kazakauskas, 2 sekundės, Kazakauskas super sudėtingas ir labai netaiklus Juliaus Kazakausko metimas. Juokiasi šalia manęs net mažosios šokėjos, belaukiančios savailės. Pasirodyti, na čia be abejo, sudėtinga situacija ir tas išmuštas kamuolys visiškai komplikavo Alytaus Dzūkijos ataką. Panevėžio lietkabelis ir vėl gali būtent ketvirčio pabaigoje gerokai pasididinti savo persvarą. Tą matėme jau pirmajame kelinuke, tą galime pamatyti ir dabar. Žygimantas Skučas sukasi kaip centrifuga, galiausiai slysta kamuolys iš Skučo rankų. Greita ataka, Geivinas prieš Kšištofą Lavrinovičių. Geivinas kairė ranka įmeta kamuolį Kaširovui, blokas Žygimantas Skučas. Puikiai blokuoja metimą, tačiau galiausiai fiksuojama pražanga Panevėžio lietkabelio ekipai. Atsiprašau, pražanga fiksuojama pačiam Anatolijui Kaširovui. Dar viena apmaudi situacija. Kazakauskas ir Kaširovas. Net ir emociškai apsižodžiuoja po tos atakos pabaigos. Tačiau palaiko vienas kitą, galiausiai draugiškai kepštili vienas kitą. Ir čia dar ir 2 baudų metimai. Kšištofas Lavrinovičius prameta pirmąjį. 5 naudingiausias Lietuvos krepšinio lygos krepšininkas šiame sezone, ilgą laiką žengėsi ir pirmoje šio sąrašo vietoje. Beje, 6 vietoje žengia dabar kamuolį į žaidimą grąžinęs Julius Kazakauskas, kuris kol kas šiose rungtynėse nežaidžia ties savo galimybių riba. Guščiko perdamas į kraštą, Džeimsas Geivinas prameta iš toli, čia Julius Kazakausko. Taškai su pražanga, lyg išgirdęs tą komentarą Kazakauskas dabar labai piktų žvilgsnių ir kovingų nusiteikimų palydi šį epizodą. 10 taškų skiria ekipas, galimybė dar kartą sumažinti atsilikimą iki vienženklio Alytaus Dzūkijos ekipai. Julius Kazakauskas, 7 taškas. Tuo pačiu ir sauja atkovotų kamuolių. Čia visgi panašu, jog pražanga buvo užfiksuota net ne prieš Julių Kazakausko, prieš Anatolijų Kaširovą. 2 kartas jau šiame kelinyje, jau per pasarąsias, gal 3 žaidimo laiko minučių.
kai fiksuojama pražanga metimo metu prieš be kamulio buvusį puolančios komandos žaidėją ir kai su taškais dar yra gaunama ir Lietkabelio atveju. Kamulio kontrolė, Dzūkijos atveju baudų metimai, kurios irgi paverčia penkiais taškais. Alytiškiai, koks puikus epizodas. Ir dvi gražios štai tokios. Nestandartinės atakos, 39-46 ir vėl tik 7 taškai. Čia pražanga Džeimsui Geivinui. Prieš Žygimantą Skučą, amerikietis be abejo nežino visų Žygimanto Skučo žaidimo subtilybių. Puikiai tokiose situacijose išprovokuoja varžovų pražangą Skučas, bet kokį kontaktą gali paversti, sakykime, utriruoti ir paversti tokiu, kuris įtikina arbitrus, jog taisyklės buvo pažeistas. Kalbama, jog labai nesibodintis įvairių būdų laimėti rungtynes. Žygimantas Skučas labai kovingas žaidėjas ir to pačiu labai mėgstantis įvairiais būdais siekti tos pergalės. Čia Alejandro Hernandezas. Kaip pirmojo ketvirčio pradžioje ir vėl žaibiškas ispano reidas. 8 taškai, atsiprašau, 6 taškai skiria komandas. Lorenzo Williamsas, antrasis ketvirtis, artėja prie pabaigos. 16 taškų pranašumą turėjo Lietkabelis. Ketvirčio pradžioje dabar Lorenzo Williamso metimas netaiklus. Kazakauskas atkovoja kamuolį. Dzūkija gali laikyti kamuolį savo rankose iki ilgosios pertraukos. Tik 6 taškai skiria komandas. Prabunda Alytaus arena. Hernandezas ten prašė kamuolio Kazakauskas. Sudėtingas ir netaiklus Hernandezo metimas. Čia ginčas. Leonavičius ir Kazakauskas. Operatyviai ir greitai sureagavęs į situaciją abiem rankom. Staigiai čiupęs kamuolį, kurį laikė Gintaras Leonavičius. Uždirba ginčą ir tuo pačiu uždirba kamulio kontrolę savo ekipai. 1:40 lieka dzūkams. Hernandezas išmeta kamulį Geivinui. Geivinas iš toli ir labai netaiklus Džeimso Geivino metimas. Galėjęs pasiųsti į ekstaziją prieš ilgąją pertrauką Dzūkijos ir galius. 16 taškų skyrė komandas. Dabar tas skirtumas yra tik 6. Tik 2 tolimi metimai. Puikus. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalis čia Alytuje. Mes lauksime jūsų po ilgosios pertraukos ir toliau prie šios tiesioginės transliacijos. Tad likite su mumis, neišjungite kompiuterių. Pulgosios pertraukos mes tęsime tiesioginę transliaciją iš pietų Lietuvos, iš Alytaus, kur vyksta labai intriguojančios atkaklios ir įdomios rungtynės. 16 taškų persvara turėjo Panevėžio Lietkabelio krepšininkai, dabar po dviejų kelinių pirmauja tik 6 taškų skirtumų. Na, o vienas techninis dalykas, kurį turbūt jau pastebėjote, jeigu žiūrite šias rungtynės tiesiogiai, mes neturime jokios komandinės statistikos ir neturim net ir asmeninės statistikos, vienintelė statistika yra čia švieslentėje, tad Panevėžio Lietkabelio gretose 10 taškų pelnė Gintaras Leonavičius, 7 pridėjo Kšištofas Lavrinovičius, 8 Lorenzo Williamsas, 6 Benas Medžianas, 5 Žygimantas Janavičius, po 4 Donatas Tarolis ir Simas Galdikas ir 3 Žygimantas Skučas. Tuo tarpu Alytaus Dzūkijos gretose Gediminas Navickas sumetė 12 taškų, 7 Julius Kazakauskas, po 6 Hakimas Jacksonas ir Alejandro Hernandezas. Na, o po 3 Anatolijus Kaširovas ir Džeimsas Geivinas, bei po 2 Karolis Guščikas ir Paulius Morkeliūnas. Tai visi krepšininkai, kurie pasižymėjo šiuose rungtynėse. Ir čia abiejų ekipų penketai jau aikštėje, jau pasiruošę tęsti rungtynės. Tad trečiasis ketvirtis startuoja Panevėžio Lietkabelį, turint kamuolį savo rankose. Lorenzo Williamsas, Leonavičius, Galdikas, Skučas ir Benas Medžianas. Toks panevėžiečių penketas šiandieną nepervargina Kšištofo Lavrinovičiaus. Kazys Maksvytis, čia Julius Kazakauskas ima dar vieną atkovotą kamuolį. Ir tai yra suprantama pergalės atveju Panevėžiui tektų žaisti dar 2 rungtynes šią savaitę. Dar sykį primenu, jog jau savaitgalį mūsų laukia ilgai lauktas reginys. Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketverto turnyras, kuriame Utenos Juventus ir Prienų Birštono Vytautas yra pirmosios 2 komandos vakar iškovojusios savo teisę varžytis ten. O čia tuo tarpu mes sužinosim, kuri ekipa, ar Dzūkija, ar Lietkabelis, susitiks su Utenos Juventusu.
Na, o kitos poros Žalgirio ir Neptūno nugalėtojas susitiks su Virginijaus Šeškaus Prienų Birštono Vytauto klubu. Čia 40 sekundžių sužaista ir tik 4 taškai skiria komandas puikiai. Išmestas kamuolys Lorenzo Williamsas ir Benas Medžianas. Šio epizodo autoriai Alejandro Hernandezo pražanga ir pastabos Anatolijui Kaširovui. Jo reikėjo prižiūrėti tą koridorių, reikėjo dengti tą zoną, per kurią buvo išmestas kamuolys. Benas Medžianas stoja prie baudų metimo linijos. Šiame sezone 88 procentų baudų pataikymas, tai vienas geresnių visoje lygoje baudų metikų yra Australas. Vidutiniškai renka po 11 taškų ir, kaip jau minėjau, atkovoja po 4 kamuolius, tai yra geriausias skaičius Panevėžio Lietkabelio gretose. Silpniausiai dėl atšokusių kamuolių kovojanti ekipa. Be abejo, prie to prisideda ir du dalykai. Kalbant ypač apie kamuolius puolime, kurių atkovoja tik po 7 panevėžiečiai, tai ir Kazio Maksvyčio nurodymas, dėmesį skirti gynybai nuo greito puolimo ir skirti mažiau savo jėgų bei, sakykim, rečiau kovoti elementariai dėl atšokusių kamuolių puolime. Ir tuo pačiu tas faktas, jog Panevėžio Lietkabelio ekipa yra taikliausiai dvitaškius visoje lygoje metanti komanda, tad ir tų galimybių kovoti dėl kamuolių puolime panevėžiečiai neturi tiek daug, kiek pavyzdžiui Alytaus Dzūkija. Žingsniai Simui Galdikui. Ir jau ne pirmą kartą Simas Galdikas klysta šiose rungtynėse. Faktiškai turbūt turi neigiamą naudingumo koeficientą šiandien. Deja, tokios prielaidos pagrįsti skaičiais šiuo metu negaliu. Čia jau Anatolijaus Kaširovo pražanga puolime prieš Simą Galdiką. 2-21 numerių dvikova. Ir šį kartą Anatolijus Kaširovas neteisus. Antroji pražanga, jį keičia Hakimas Jacksonas. Beje, buvo labai įdomi situacija pirmoje rungtynių pusėje, galbūt kažkas. Šią transliaciją stebi tik tai nuo trečio ketvirčio. Anatolijus Kaširovas išprovokavo varžovo pražangą, turėjo stoti mesti baudų, tačiau jį pakeitė Andrijus Urlepas. Ir jį pakeitęs Hugh Jackmanas sumetė baudas. Tad veikiausiai turi kažkokių sveikatos problemų Anatolijus Kaširovas. Na, dėl to epizodo bus įdomu pakalbėti su slovenu po šių rungtynių. Čia Lietkabelis didina savo atotrukį iki 9 taškų, 43-52. 5 be atsako pelnyti taškai vėl leidžia panevėžiečiam atitrūkti. Leonavičius vos neperima kamuolio, Kazakauskas nepasinaudoja tą atsiradusią erdvę gerai gynyboje. Pasaugojo Gintarą Leonavičių. Komandos draugai, Navicko metimas iš toli netiklus, Lorenzo Williamsas. Atkovoja kamuolį pasavojų krepšių. Williamso reidas, euro žingsnelis, gražus perdavimas Skučių ir Skučas. Didina skirtumą iki 11, tad Panevėžio Lietkabelis po ilgosios pertraukos. Jau atrodė, jog leis varžovam grįžti į šį susitikimą, tačiau pelno 7 taškus be atsako, plus 11 ir minutės pertraukėlė, kurios prašo Andrijus Urlepas. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Niekada nežinai, kada tave pakirs skausmas. Nežinai, kur jis pataikys. Štai kodėl visada verta su savim turėti Dolmen, nes jis padeda efektyviai įveikti ūmų skausmą. Dolmen greitai malšina skausmą, kai to labiausiai reikia. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas – Kiritur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Tu mano auksas, Boska. Per ilgąją pertrauką gera nuotaika tvyrojo Alytaus arenoje, čia Dzūkijos sirgaliai. Šelmiškai klausė Darišo Lavrinovičiaus, ar šis nenorėtų grįžti kitais metais ir pabaigti karjeros Alytaus mieste. O dabar po
kiek daugiau negu dviejų žaidimo minučių, tos nuotaikos truputėlį prastėja. Minus 11 ir Alytaus Dzūkijai būtinai reikia taškų, kuriuos turėjo puikią galimybę pelnyti. Akimas Jacksonas, to padaryti nepavyksta ir kamuolys atitenka Panevėžio Lietkabelio ekipai, turinčiai 11 taškų persvarą bei atkarpą 7-0 savo pusėje. Gali ir dar labiau padidinti tą skaičių, kalbant būtent apie 7 pelnytus taškus be atsako. Kazio Maksvyčio auklėtiniai, Gintaras Leonavičius. Jo perdavimas Žygimantui Skučiui, atgal Leonavičiui grįžta kamuolys. Prie jo du varžovai, perdavimas Simui Galdikui, Galdikas susikuria erdvės metimui, pataikyti nepavyksta, o Kimas Jacksonas atkovoja kamuolį ir keturiomis lekia į polimą. Dabar būtent Jacksono rankose kamuolys, Alejandro Hernandezas. Ir čia gražiai atitvertas buvo nuo kamulio Kimas Jacksonas, pražangos nėra ir Panevėžio Lietkabelio žaidėjai atsistoja, ploja savo komandos draugams už veiksmus gynyboje. Tad sužaidus 3 minutės ir beveik 15 sekundžių. Alytaus Dzūkija ir toliau vargsta puolime ir niekaip neranda būdų pralaužti Panevėžio Lietkabelio gynybą. Na, jeigu Lietkabelis puikiai pradėjo rungtynės, kalbant apie pataikymą iš toli ir kalbant apie būtent apie puolimą, tai dabar rungtynės keičiasi ir dabar būtent gynybiniais veiksmais panevežiečiai susikrauna savo persvarą ir įgauna iniciatyvą. Bei turi kamuolį savo rankose. Alytaus Dzūkija turi jau 4 komandinės pražangas trečiajame ketvirtyje, čia ir penktoji. Akimas Jacksonas be skrupulų tvarkosi su Žygimantu Skuču ir siunčia šį prie baudų metimo linijos. Penkta komandinė pražanga, trečia asmeninė Jacksonui. 3 turi ir Paulius Morkeliūnas. Lietkabelio gretose 3 pražangas surinkusių žaidėjų dar nėra. O Žygimantas Skučas stoja prie baudų metimo linijos ir tie 5 Lietkabelio sirgaliai esantys čia Alytuje šį vakarą skanduoja žygi, žygi. Skučas 65% taiklumų meta baudas šiame tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos sezone. Dabar pirmasis metimas taiklus, tad šiandien 2 iš 3. Ir Skučas tęsia tą sausą seriją, sausą be abejo iš Dzūkijos pusės. 9-0 atkarpa, kurią laimi Panevėžio Lietkabelis ir vėl 13 taškų persvara. Dzūkija 2 kartus panaikino varžovų turėtą dviženklį deficitą, vieną kartą sumažino atsilikimą iki 6, kitą kartą net iki 4 taškų. Didžiausias atsilikimas siekia 16, dabar reikia paskiria 13 taškų. Guščikas prie žemesnį Leonavičių ir pražanga Gintarui Leonavičiui. Sąmoningai kerta per rankas varžovui, ar tiksliau, na, stumia varžovą Gintaras Leonavičius. Trečioji asmeninė, bet tik antra komandinė pražanga Panevėžio Lietkabeliui ir Leonavičių keičia Lukauskis. Šiandien Lukauskis kol kas taškais nepasižymėjo. Hernandezas ieško, kamgi gražinti kamuolį į žaidimą. Kaširovas. Jo užtvara 2 prieš 2 su Alejandro Hernandezu, perdimas skersai aikštės Džeimsas Geivinas. Prameta kairę ranką ir dar kartą apsigina Panevėžio Lietkabelio ekipa Lorenzo Williamsas. Lukauskiui. Ir pozicinis puolimas. Williamsas prašo Galdiko užtvaros. Ir slysteli Lorenzo Williamsas, bet išsaugo kamuolį. Galdiko reidas, sudėtingas ir netaiklus metimas. Bei pražanga. Simas Galdikas šiandieną išties žaidžia labai silpnas rungtynes. Sodina 3 asmeninę pražangą, gavus į klaipėdėtį ant suolo Kazys Maksvytis. Kšištofas Lavrinovičius ant parketo. Dzūkija turi galimybę sumažinti atsilikimą. Hernandezas arčiau krepšio, atmestas kamuolys Kazakauskui. Kazakauskas tęsia kamuolio judėjimą.
Kašairavo užtvarą. Hernandezas prieš Kšištofą Lavrinovičių. Alejandro Hernandezas suklaidino varžovą ir meta kamuolį į užribį. Nusivylimo atodusis nuvilnyje. Alytaus arenos tribūnomis. Keitimas ir būtent Alejandro Hernandezą išima iš žaidimo. Andrejus Urlepas. Vietoj jo aikštėje Jonathanas Hudsonas. Šiame sezone, žaisdamas nacionalinėje krepšinio lygoje ir atstovaudamas Palangos ekipai, Jonathanas Hudsonas sužaidė labai įspūdingas rungtynes ir sumetė 42 taškus į Joniškio delikateso krepšį. Kol kas šiandieną Hudsonui taškų nebuvo pavykę pelnyti iki štai šio epizodo. Pirmas metimas ir pirmi taškai po driblingo. Pasižymi amerikietis. Skirtumas mažėja iki 11, 45-56. Kšištofas. Prieš Kašairovą toli iš baudos aikštelės išviliotas. Kašairovas tuo naudojasi Benas Medžianas. Australas vėl atstato 13 taškų pranašumą panevežiečiams. Džeimsas Geivinas gražus buvo perdamas palei galinę liniją, tačiau ten ir vėl puikiai ginasi Panevėžio ekipa, o čia išmuštas kamuolys. Iš Andrijaus Urlepo reakcijos būtų galima spręsti, jog tai dar viena klaida. Tačiau tiesiog erzinasi dėl nevykdomų užduočių ir neįvykdomų planų auklėtinių veiksmuose. Vyriausiasis treneris iš Slovenijos, Džeimsas Geivinas. Netaiklus metimas, bet ir vėl kamuolį puolime ima Dzūkija. O pražanga fiksuojama Panevėžio ekipai, ketvirtoji komandinė. Ir tuo pačiu antroji asmeninė Žygimantui Skučiui. 13 taškų skiria ekipas, 14 sekundžių Dzūkijos atakai. Geivinas Hudsonui, Hudsonas dar kartą drąsiai atakuoja ir daro tą taiklį. Jonathanas Hudsonas tampa tuo energijos įžiebėjų, tą energijos kibirkštimi. Dzūkijos žaidime čia dar klysta lietkabilis Karolis Guščikas, perima kamuolį, gražus Hudsono perdavimas ir du taškai. Jonathanas Hudsonas dabar per pastarąją minutę tampa aikštės šeimininkų ir tikrų dirigentų aikštėje. Skirtumas mažėja iki 8, plus 8 lietkabilis. Lošimo automatų klasika. Tik Sibet LT. Tu mano auksas, Boska. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Atsakau pusbroliam, kurie prašo investuoti savo versliukus. Nelabai galiu, dabar neturiu smulkių. Nėra. Leis savo viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Nuo 10 iki 90 milijonų eurų. ...29 metų legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų Jonathanas Hudsonas patempė Alytaus Dzūkiją pirmin. Pastarosiomis minutėmis 5 taškai, 2 taškis, 3 taškis ir rezultatyvus perdavimas. Bei skirtumas vėl mažėja iki vienženklio 8 taškai. Skiria ekipas, tad Panevėžio lietkabelio ekipa išties žaidžia sunkias rungtynes. To žinoma ir buvo galima tikėtis, kovingumu tikrai pasižymi Alytaus Dzūkiją čia Beno Medžiano. Gražus dvitaškis, 50-60 ir Jonathanas Hudsonas varžovo aikštės pusėje prieš Žygimantą Skučą. Jo perdavimas ir Mindaugas Lukauskis, vagių karalius Lietuvos krepšinio lygoje, žinoma kalbu apie perimtus kamuolius. Čia jo geras epizodas gynyboje ir puikus perdavimas Kšištofui Lavrinovičiui bei pražanga. Besiginančiai ekipai. Du baudų metimus mes, Kšištofas Lavrinovičius, taikliausias šio sezono Lietuvos krepšinio lygos tritaškių metikas, dalyvausiantis ir Karaliaus Mindaugo taurėje vyksančiame tritaškių konkurse.
Ten taip pat mūsų laukia ir dėjimų konkursas, tad ir vėl. Geras įspūdingas renginys, gera šventė visai šeimai. Ir labai geras būdas praleisti savaitgalį. Iš ties, nuo širdžiai rekomenduoju, teko stebėti pernykštės Karaliaus Mindaugo taurės rungtynes, pernykštį finalo ketvertą, emocijos ir na, tas jausmas, kai per dieną gali pažiūrėti dvejas rungtynes vienoje arenoje, taip pat yra išskirtinis ir iš tiesų įspūdingas. 50-62 čia Alytoje. Panevėžio Lietkabelis stengiasi tapti tą ekipą, kurią galėsime išvysti Kaune jau šį savaitgalį, tačiau Alytaus Dzūkija vis dar stengiasi laikyti veidą virš vandens ir atsisakyti pralaimėti šią dvikovą. Spėjo susikeisti ginamaisiais, alytiškiai galiausiai visgi ištampo varžovų gynybą. Alytaus Dzūkijos varžovai Benas Medžianas pataiko tritaškį, tačiau pražanga buvo užfiksuota jo komandos draugams. Antrame rungtynių kelinuke matėme du epizodus, kai taiklaus metimo metu buvo užfiksuotos pražangos besiginančiai ekipai prieš bekamolio buvusius žaidėjus. Šį kartą situacija atvirkštinė. Džeimsas Geivinas klysta ir užsidirba nesportinę pražangą. Tai ir gali būti. Trečiojo rungtynių kelinuko lūžiu. Geivina iškart pasikviečia Andrijus Urlepas. Ir keičia Gediminu Novicku. O Geivinas vis dar gauna velnių. Nuo vyriausiojo trenerio žmogus, kuris pradeda savo profesionalaus krepšininko karjerą būtent šiame sezone. Alytaus Dzūkijos gretose. Skučas stoja mesti baudų, ne pats geriausias būdų metikas, tačiau pirmasis metimas tikslus. Ir žygi vis dar skamba iš panevežiečių. Sirgalių pusės. 52-64 ir kamuolys lieka Lietkabelio rankose. Kšištofas Lavrinovičius. Skučui, Skučas arčiau krepšio Janavičiui, prieš jį daug žemesnis varžovas. Janavičius gražiai suranda Lukauskį, kuris prameta iš toli. Karlis Guščikas kamuolį atkovoja, bet Žygimantas Skučas sugeba vienas prieš du varžovus. Kamuolį perimti, tiksliau priversti suklysti, jeigu absoliučiai tiksliai norėtumėme įvartinti šią situaciją. Puikus Skučio epizodas. Benas Medžianas. Netaiklus metimas ir Kazakauskas ima kamuolį po savojų krepšių. Gaila, jog neturime tos asmeninės statistikos, kadangi Kazakauskas atkovotų kamuolių šiandieną tikrai turi labai nemažai. O čia panaši situacija į tą, kurią ką tik matėme kitoje aikštės pusėje. Lietkabelis lyg ir atkovoja kamuolį, tačiau visgi jį padovanoja varžovam. Jonathan Hudson'o metimas iš toli buvo netaiklus. Navickas Kaširovui. Ir vėl tas pats sumanimas, kuriuo sėkmingai naudojasi Dzūkija. Kaširovas sugraibo kamuolį ir pražanga dar prieš Kšištofo Lavrinovičiaus bloką. Tuo pačiu ir penktoji komandinė Panevėžio Lietkabelio ekipai. Tad abi komandos pasiekė tą ribą trečiajame rungtynių ketvirtyje. Ir 12 taškų skirtumą sumažinti bandys Anatolijus Kaširovas. Pastaruoju metu neįspūdingai žaidžia Anatolijus Kaširovas. Kaip jau minėjau, tas 10 taškų vidurkis išlieka, tačiau tą vidurkį faktiškai pasiekė pirmoje sezono pusėje. Aukštaūgis iš Rusijos per pastarąsias 6 rungtynes tik kartą pasiekė tą 10 pelnytų taškų ribą. O dabar vienas iš 2 būdų metimų taiklus. Ekipa skiria 12 taškų. Janavičius pradeda Panevėžio ataką. Perdamas Skučiui šiam, laisvas koridorius ir pražanga. Prieš Žygimantą Skučą, tad ir dar 2 baudų metimai į Dzūkijos ginamą į krepšį. Žygimantas Skučas. Šiandieną, jeigu atmintis neapgauna, metą jau 7 ir 8 baudų metimus. Išties aukštas skaičius. Čia galimybė padidinti vėl skirtumą iki 13. 24 metų žaidėjas, kilęs iš Kauno.
šiame sezone 8 baudų metimus, jeigu šie preliminarų skaičiavimai yra teisingi, meta pirmą kartą. Ankstesnis asmeninis rekordas 7 baudų metimai, dabar iš tų 8, 7 buvo tikslus. 53-66. Hudsono perdamas Guščikui. Guščikas mėgsta tokius metimus, tačiau šis iki pataikyti nepavyksta. Kazakauskui kamuolys lysta iš rankų. Ir Lietkabelis gali užbaigti šį kelinuką sėkmingo spurto atveju. Jau suduodamas dar vieną rimtą smūgį ir dar labiau sulaužydamas varžovų pasitikėjimą savimi. Kalbant apie Lietuvos Dzūkiją, čia metimas netiklus. Kučas kamuolį atkovoja, jis prieš Guščiką. Julius Kazakauskas šį kartą sutvarko reikalus pats po grepšiu. Navickas. Guščiko užtvara Navickas. Po driblingo gerai ginasi Žygimantas Kučas. Kazakauskas dar kartą atgal Navickui tarp dviejų varžovų ir nesėkmingai žaidžia Gediminas Navickas. Mindaugas Lukauskis perima dar vieną kamuolį. Kšištofas neskuba atakuoti iš toli. Dabar kiekviena ištiksėjusi sekundė yra naudinga Panevėžio Lietkabelio ekipai. Čia Jonathanui Hudsonui asmeninė pražanga ir tai yra ketvirtoji Hudsono pražanga. Ne tiek ir daug rungtynėvės šiandieną Hudsonas, pirmasis tampa tuo ant trapaus ledo atsidūrusių rungtynių krepšininkų. Kšištofas Lavrinovičius prie baudų metimo linijos. 10 Kšištofo taškė šiandien. Žygimantas Kučas sumetė 11, Medžinas 12, Gintras Leonavičius 13 taškų. Tokie rezultatyviausi krepšininkai panevežėčių gretose. Dzūkijai 12 sumetė Navickas, 9 Kazakauskas, 8 Anatolijus Kaširovas. Tad ir vėl 15 taškų skirtumas ir šį kartą, jeigu ekipos eis ilsėtis panašiam skirtumui esant rungtynėse, Alytaus Dzūkijai atsitiesti bus labai sunku. Čia ir Gintarui Leonavičiui taip pat ketvirtoja asmeninė pražanga. Jau pirmojo ketvirčio gale Dzūkija komplikavo savo situaciją. Tada prarado kamuolį lygioje vietoje pražangą puolime gavęs Džeimsas Geivinas. O čia tuo tarpu Paulius Morkeliūnas prie baudų metimo linijos. Jau teko minėti, jog labai banguotai šiame sezone žaidžia Morkeliūnas. Vienu metu jau atrodė, jog ir vėl taps tuo naudingu krepšininku, kokiu ne vieną sezoną yra buvęs Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar dar ir prameta abudu baudų metimus Morkeliūnas, tad tie patys 15 taškų ir Lietkabelis gali laikyti kamuolį savo rankose iki pat trečiojo kelinuko pabaigos. Lukauskis Janavičiui. 12 sekundžių. Žygimantas Janavičius. Lavrinovičiaus užtvara Lukauskiui. Nepavyksta išvesti veterano metimui, Kšištofas iš toli. Metimas netikslus, Navickas nebespėja paleisti kamuolio per visą aikštę, tad 15 taškų. Skiria komandas sužaidus 3 ketvirčius. Dar kelinuko pradžioje, tas skirtumas te buvo 4, o dabar Lietkabelis jau yra, sakykim, per žingsnį nuo pusfinalio. Dešimt minučių ir 15 taškų. Pagrindiniai skaičiai po 3 ketvirčių čia Alytaus arenoje. Panevėžio Lietkabelis susitvarkė su varžovų spurtu ir dabar jau patys turi solidų pranašumą. Alytaus Dzūkija per trečią rungtynių kelinuką surinko tik 12 taškų, kai tuo tarpu Lietkabelis sumetė 21 tašką, tad dar vienas laimėtas ketvirtis arenos svečiams. Ir dabar Alytaus Dzūkijai reikia sužaisti puikiai ketvirtąjį kelinuką, norint panaikinti tą 15 taškų deficitą ir pakovoti dėl patekimo į Karaliaus Mindaugo taurės pusfinalį. Vakar Utenos Juventusas eliminavo iš kovos Vilniaus Lietuvos rytą ir Panevėžio Lietkabelis neabejotinai yra vienas iš favoritų tame finalo ketvertė žaisti finale. Kauno Žalgiris ir Panevėžio Lietkabelis yra be abejo ir pirmenybių lyderiai ir tuo pačiu
tos dvi ekipos, iš kurių sirgaliai tikėsis daugiausiai. Tačiau ir vieniem ir kitiem dar reikia visų pirma laimėti šio vakaro rungtynes. Čia kol kas 13 taškų atstumų priekyje. Šios poros favoritai Janavičius po krepšių, gražus reidas 2 taškai. 55-70, tad į Hernandeso 2 taškį taškais atsako ir Žygimantas Janavičius. Čia perdavimas ir pražanga Donatui Taroliui. Nustumusiam Paulių Morkeliūną. Tad staigiai 2 komandinės pražangas gauna Lietkabelis, nesužaidus dar net vienos minutės. Lemiamame rungtynių kelinuke. Ir Gediminas Navickas gražina kamuolį į žaidimą. Alejandro Hernandezas prie Žygimanto Janavičių, ten kluptelį Janavičius. Ataka tęsiasi toliau Navickas. Po driblingo metimas netaiklus, apsigina Lietkabelis. Ir dabar visiškai, na, sakykim, kitas tempas, kuriuo žaidžia ekipa, ir kitas psichologinis tempas. Lietkabelis niekur neskuba. Kuo ilgiau laikyti kamuolį savo rankose, tuomet jeigu dar pavyks ir pataikyti, tai be abejo taps dar rimtesnė paraiška į pergalę. Kšištofas prameta iš toli, Janavičius ima kamuolį po varžovų krepšių, pražanga ir 2 baudų metimai. Labai gerai pradeda ketvirtąjį rungtynių kelinuką Žygimantas Janavičius. Apskritai šiame sezone po mažiau negu 7 taškus renka Janavičius, tačiau surenka daugiau negu 4 rezultatyvius perdavimus. Tai yra geriausias skaičius visoje lygoje tarp lietuvių. Ten pirmajame dešimtuke, antras geriausias skaičius. Pirmajame dešimtuke yra 2 lietuviai ir Janavičių lenkia tik tai Šiaulių įžaidėjas Donatas Sabeckis, renkantis po kiek daugiau negu 5 rezultatyvius perdavimus per rungtynes. Čia Janavičius prameta pirmąjį baudos metimą, tad 17 taškų arba tos neoficialios triuškinimo ribos Lietkabelio persvara nepasieks. 71-asis Kazio Maksvyčio ekipos taškas šiose rungtynėse. Geivino perdamas po krepšių, išmuštas kamuolys, tačiau kamuolio kontrolė lieka šeimininkams. 13 sekundžių pabaigti atakai. Ir Džeimsas Geivinas kartu su Hernandesu, Kašairovu, Mačerniu ir Morkeliūnu. Toks penketas, čia dar viena pražanga Lietkabeliui. Benas Medžinas taip pat ketvirtoji pražanga, 4 turi ir Gintaras Leonavičius. Dzūkijos gretose taip pat po 4 turi Jonathanas Hudsonas ir Paulius Morkeliūnas, esantis aikštėje. Na, tai taip pat ketvirtojo kelinuko pradžia ir yra ilsinami tie žaidėjai, kurie atiduoda daugiausiai jėgų stumdydamiesi dėl atšokusių kamuolių. Kazakauskas ir Karolis Guščikas. Per visą aikštę perdavimas Geivinui. Geivino metimas iš toli ir vėl netaiklus. Džeimsas Geivinas arčiau krepšio, nėra pražangos. Mačernis nepataiko, nepavyksta ir Anatolijui Kaširovui. Labai apmaudi dzūkams ši ataka. Janavičius Lukauskiui, Lukauskis į kraštą Taroliui. Tarolis arčiau krepšio, perdimas Galdikui. Galdikas 2 su pražanga, Simas Galdikas. Na, taip sunkiai žaidęs ir taip sunkiai rinkęs tiek taškus, tiek atkovotus kamuolius. Simas Galdikas dabar sugeba įversti taškus su 5-ąja Pauliaus Morkeliūno pražanga. Tad Morkeliūno pasirodymas šiandieną baigtas. 2 pelnyti taškai. Dar vienos nesėkmingos rungtynės Morkeliūnui, o Simas Galdikas prie baudų metimo linijos. 72% taiklumas sezone. Simas Galdikas šiame sezone 3 taškius meta 50% taiklumu. 2 metė, 1 pataikė. Čia ir taiklus baudos metimas, tad 3 taškus pelno vienos atakos metu klaipėdietis. Ir skirtumas pasiekė 19 taškų Dzūkijai. Tai dabar arba niekada. Geivinas. Progalinė linija. Geivinas. Rizikingas perdavimas, tačiau ataka tęsiasi. Alejandro Hernandezas prieš Leonavičių. Hernandezas yra erdvės metimų ir pataiko ispanas. Alejandro Hernandezo 10-asis taškas šiandien.
Čia jau Lietkabelis dabar jau laiko situacijos kontrolę savo rankose ir gali žaisti savo patogų krepšinį. Tarolis arčiau krepšio Galdikui, Galdikas tarp dviejų varžovų. Perdavimas Lukauskiui ir tai jau galėjo būti ir taškų šiuose rungtynėse. Skirtumas būtų pasiekęs 20 taškų ribą, jeigu lankas nebūtų išsisukęs, atsiprašau, kamuolys nebūtų išsisukęs iš lanko. Dabar Dzūkija dar laikosi už šiaudo, tačiau dar laikosi šiuose rungtynėse. Janavičiui pirmoji asmeninė pražanga. Ir Mindaugą Lukauskį sadina ant suolo Kazys Maksvytis, na jeigu pasiektų pergalę panevežiečiai, be abejo tokia tikimybė yra išties nemaža. O Maksvytis būtų padaręs viską, ką reikėjo šiuose rungtynėse, tiek Lukauskis, tiek Kšištofas Lavrinovičius žaidė labai nedaug. Darišas net nebuvo pakeltas nuo suolo, tad veteranai išties nebus išsekę pusfinalio rungtynėse, jeigu jas paklius. Panevežio Lietkabelis. Primenu, jog ten pergalės šį vakarą atveju jų lauks Utenos Juventus ekipa, žaidžianti labai pakiliai pastaruoju metu, 6 pergalės paeiliui Lietuvos krepšinio lygoje ir eliminuotas Vilniaus Lietuvos rytas ketvirtfinalyje vakar, tad išties turėtų itin pasitikėti savimi Antano Sireikos ekipa. Jo, Panevėžio Lietkabeliui be abejo. Pergalė šiame susitikime taip pat turėtų padėti pamiršti tą pralaimėjimo skonį. Pastarosiose rungtynėse jie namuose nusileido Prienų Birštino Vytautui Lietuvos krepšinio lygoje. Hernandesas iš toli, 3 taškai, Alejandro Hernandesas. Vienas nesutinka pralaimėti šių rungtynių, skirtumas mažiai iki 13 taškų. Ir čia dar kalbėti apie pusfinalį anksti. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Atsakau pusbroliam, kurie prašo investuoti savo versliukus. Nelabai galiu, dabar neturiu smulkių. Nėra. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Šokėjas apleidžia aikštę Alytuje ir abiejų komandų krepšininkai grįžta savo lemiamam šokiui. Šiuose rungtynėse 13 taškų skiria komandas, 61-74 ir Alytaus Dzūkija. Jau pademonstravo šiuose rungtynėse, jog gali sumažinti tokią persvarą, tiesa, tam dabar jie beturi tik 6 minutės ir kiekvienos klaidos kaina dabar yra milžiniška. Arenos šeimininkams Leonavičius labai gražus perdimas, Simas Galdikas stos mesti baudų. Alejandro Hernandeso pastabos komandos draugams ir ne pirmą kartą šiuose rungtynėse matom tokias situacijas, kai žaidėjai diskutuoja ir būtent turi pastabų vienas kitam dėl veiksmų ypatingai gynyboje. Galbūt ir Andrejus Urlepo reiklumas iššaukė tokias diskusijas, o galbūt ir ta komandos atmosfera viduje nėra pati puikiausia. Čia to tarpu Simas Galdikas tęsia savo 100% pasirodymą prie baudų metimo linijos. 3 iš 3 šiandien ir 9 pelnyti Simo Galdiko taškai. Po 11 turi Lavrinovičius ir Skučas, 12 Medžinas, 13 Leonavičius. Hernandesas Kaširovui šis iš vidutinio nuotolio turi pakankamai minkštą metimą. Anatolijus Kaširovas dabar pataikyti nepavyksta. 15 taškų ir jau mažiau negu 6 minutės. Williamsas. Galdiko perdimas Leonavičiui, išvestas metimui Gintaras Leonavičius. Pataikyti nepavyksta. Karolio Guščiko rankose kamuolys. Dabar jau Dzūkija.
Bandom mestis į greitą polimą. Hernandesas 2 prieš 2 su Kaširovu. Perdimas arčiau krepšio, pražanga Galdikui. Simui Galdikui. Penktoji asmeninė pražanga. Tad jau antras žaidėjas nebaigė rungtynių dėl išnaudoto asmeninių pražangų limito. 9 taškus surinko Simas Galdikas. Pirmoje rungtynių pusėje prisirinko klaidų, prisirinko ir pražangų puolime, kurios dabar prisideda prie to, jog jo pasirodymas jau yra baigtas. Čia tuo tarpu Anatolijus Kaširovas pataiko pirmąjį baudos metimą. 9 Kaširovo taškas šiandien. Ir štai čia pasiekė ir savo pelnamų taškų vidurkį. Anatolijus Kaširovas jį iš karto sodina. Andrejus Urlepas, Hakimas Jacksonas. Aikštėje, na, šiaip pasižymi labai galingais dėjimais, Hakimas Jacksonas, tačiau šiuose rungtynėse neturėjo nei vienos galimybės tą pademonstruoti. Pražanga Karoliui Guščikui. Ir tai yra 4 komandinė dzūkų pražanga. Tad nei vienos tos rezervinės pražangos šiuose rungtynėse dzūkai nebeturi. Lorenzo Williamsas. Leonavičius daug įdėjimo be kamulio. Leonavičius nėra galimybės mesti. Perdamas Rinkūnui, Rinkūnas Skučui. Skučas atsistumė Guščiką. Dar kartą Žygimantas Skučas. Iš toli metimas netaiklus Leonavičius. Kaip liūtas ir kovoja po varžovų krepšiais. Išties atspindi savo pavardėje esančią lotynišką šaknį reiškiančią liūtas. Čia Skučas atsiduria ant parketo, pražangos nėra. 5-4, jeigu greičiau sugebės užbaigti šią ataką dzūkyje, to padaryti nepavyksta. Skučas jau po savojų krepšių. Arčiau krepšio perdamas Jacksonui šis. Buvo pasiėmęs kamulį taip lyg atliktų dėjimą, tačiau susidūrė su varžovu, nesugeba atlikti bent kiek padoresnio metimo. Dzūkijos amerikietis, tad 13 taškų ir 4-20 iki ketvirtojo kelinuko pabaigos. Lorenzo, reidas po krepšiu, pražanga Karoliui Guščikui. Nenori sutikti su arbitro sprendimu Guščikas, ironiškai šypsosi, purto galvą. Ir iš ties, iš šio rakurso atrodė, jog galbūt ir tik tai kamuolį lietė Karolis Guščikas. Tačiau dabar visi tie įspūdžiai ir atrodymai neturi jokios reikšmės, kadangi prie baudų metimo linijos stoja Lorenzo Williamsas. Geros Lorenzo Williamso rungtynės. Dabar 9 ir potencialiai 10 taškai. Ir Panevėžio Lietkabelis. Apskritai šiandieną taip pat žaidė tuo, sakykime, lietuviškų stiliumi, be aiškiai išreikšto lyderio. Ir ta klišinė frazė, jog iššauti gali bet kas, šiandieną išties pasiteisina. Šaudo panevežiečiai, šaudo iš visų pusių, iš visų pozicijų. Per anksti įžengiai baudos aikštelė vienas iš Dzūkijos žaidėjų, tad kartoja baudos metimą Lorenzo Williamsas ir tas įžengimas leidžia Lietkabelį vėl atstatyti 15 taškų persvarą. Kazakauskas aikštėje vietoj Karolio Guščiko. Hudsonas, Hernandesas, Kazakauskas, Mačernis ir Jacksonas. Toks alitiškių penketas prieš Williamsą, Medžianą, Kšištofą Skučą ir Leonavičių. Hernandesas į kraštą. Osvaldas Mačernis. Reikėjo šio metimo alytui pataikyti. Dzūkų kapitonui nepavyksta. O čia Lietkabelio atsakas. Žaibiškai perėtai varžovo aikštės pusę. Ir dabar jau nebėra kur skubėti. Skučas. Klysta Jonathanas Hudsonas. Vagia kamulį. Jo, rizikingas, bet geras perdimas Kazakauskui. Čia nepagaili perdimo Mačernis. Alejandro Hernandesas. Dar vienas tritaškis. 12 taškų skiria ekipas. Ir pražanga yra fiksuojama Juliui Kazakauskui. Kovoje dėl atšokusio kamulio panašu, jog kiek persistengia Kazakauskas, na, tiksliau jau po taiklaus metimo turėjo būti ši pražanga.
Žygimantas Kučas. Devintas ir dešimtas baudų metimai, na, tos skanduotės žygi iš Cardinal Red Legion. Save pakrikštijusių Lietkabelio sirgalių tribūnos išties. Panašu, jog paskatino Skučą dažnai stoti, na, žaisti agresyviai. Ir dėka to dažnai stoti prie baudų metimo linijos. Pirmasis metimas šį kartą netaiklus, tad 7 iš 9. Ir Žygimantas Skučas, vienas rezultatyviausių Lietkabelio žaidėjų šiose rungtynėse. 12 taškas ir vėl 13 taškų skiria komandas, tik 3,5 minutės. Hernandesas atgal Kazakauskui, Kazakauskas. Jau ore priima sprendimas teisingas, ataka tęsiasi, čia Jacksonas, 2 taškai ir vėl tik 11, na, tas tik be abejo yra labai sąlyginis, tačiau Lietkabelis vieną kartą pirmavo 16 taškų skirtumų, kurį panaikino Dzūkai, kitą kartą atsiplėšė 17 taškų atstumų. Dabar turi kamulį savo rankose, Beno Medžino metimas netaiklus, apsigina alytiškiai. Jonathanas Hudsonas, kaip viesulas į priekį, bet Kšištofas Lavrinovičius, kaip puikiai perskito šią ataką. 2-1 greitame puolime ir Kšištofas vienu judesiu pagazina Hudsoną, jog šoks blokuoti šio būsimo metimo ir tuomet ramiai perima kamulį ir nutraukia Dzūkijos ataką ir potencialiai galbūt netgi laimi rungtynes Panevėžio Lietkabeliui, jeigu būtų dar įvertę taškus Dzūkai, skirtumas jau būtų tik 9, jeigu dar būtų ir pražanga, baudos metimas galbūt ir tik tai 8 taškai. Ir tas psichologinis pranašumas, ta atmosfera Dzūkų tvirtovėje jau būtų visai kitokia. Skučas ima kamulį ir įdeda iš viršaus, Žygimantas Skučas. Fantastiškas epizodas, plus 13 ir būtent tai ir yra veikiausiai ir gražiausias šių rungtynių epizodas ir svarbiausias susitikimo kadras. Žygimantas Skučas grūda kamuolį iš viršaus, 68-81, ten prieš tai taip pat buvo jau išmušę kamuolį iš varžovų rankų. Dzūkijos žaidėjai, tačiau nepavyksta perimti kamuolio alytiškiams, kurie dabar ir prašo minutės pertraukėlės. Lošimo automatų klasika. Tik Sibet LT. Niekada nežinai, kada tave pakirs skausmas. Nežinai, kur jis pataikys. Štai kodėl visada verta su savim turėti Dolmen, nes jis padeda efektyviai įveikti ūmų skausmą. Dolmen greitai malšina skausmą, kai to labiausiai reikia. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Šimtas 35 grynojo žaidimo laiko sekundės lieka čia Alytuje Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalyje, kuriame šeimininkai Dzūkijos krepšininkai turi 13 taškų deficitą ir turi kamuolį savo rankose bei teisę mesti 2 baudų metimus. Osvaldas Mačernis čia vasarą patyręs sunkią traumą, tiksliau praeito sezono pabaigoje patyręs sunkią traumą ir nerungtynėvęs sezono pradžioje, dabar taip pat žaidžia labai nedaug šiuose pirmenybėse, mažiau minučių žaidė tik tai savo debiutiniame sezone prieš jau 16 metų ir gimtojo miesto Mažeikių Naftos krepšinio klube Lietuvos krepšinio lygoje tuomet žaidėjas. Čia ne, nėra taškų, mina galinė linija. Akimas Jacksonas, tad 12 taškų skiria ekipas. Ir lieka jau vos kiek daugiau negu 2 minutės ant spaudimas ir beveik perima kamulį alytiškiai, tačiau be abejo, tas beveik jiems yra nulinės naudos.
Ir būtent tuose labai mažose dalykuose, tuose mažose detalėse. Panevėžiečiai lenkia dzūkus, čia penktoji Jonathano Hudsono pražanga. Tie atšokę kamuoliai, tie beveik perimti kamuoliai, tie tos užmintos galinės linijos, tie visi tie epizodai, kur kažkoks mažas niuansas nulėmė būtent vieno kadro baigti, šiose rungtynėse priklauso panevėžiečiams. Ir būtent tai ir yra pagrindinė priežastis, kodėl jie turi šią persvarą ir kodėl jie ir keliauja į Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pusfinalį. Žygimantas Kučas toliau tęsia savo asmeninį rekordą, kalbant apie išmestų baudų metimų skaičių. Na, o būtent tos mažos detalės ir įrodo, kas galbūt nedirba sunkiau, galbūt nenori labiau, tačiau šiuo atveju galbūt tiesiog yra pajėgesnis. Paulius Danisevičius pirmą kartą aikštėje šiose rungtynėse, jis keičia išsibaudavusį Jonathaną Hudsoną. Hernandesas Jacksonui, Jacksonas atgal Hernandesui, prieš jo Kšištofas Lavrinovičius, perdamas Mačernį, Mačernis arčiau krepšio, 2 taškai, 71-83, 12 taškų ir jau prieš paskutinę minutę tiksio, o čia dar ir Gintaras Leonavičius, meistriškai pernai varžovo aikštės pusę. Labai patyrę Panevėžio Lietkabelio žaidėjai, vienintelis Žygimantas Kučas, be abejo, sąlyginai jaunesnis šiuo metu aikštėje. Ir ta patirtis leidžia Panevėžio Lietkabeliui ir vėl mažomis detalėmis aplenkti varžovus. Čia tiesa, Žygimantas Kučas galėjo ir nepaskubėti su metimu, dar 24 ištiksėjusios sekundės būtų dar labiau priartinusios Lietkabelį prie pergalės. Mačernis. Klaidinantis judesys nepavyksta atsilaisvinti. Kazakauskas pataiko iš toli. 74-83. Prašo minutės pertraukėlės. Kazys Maksvytis. Jo ekipa turi 9 taškų persvarą. Tete-tet kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Niekada nežinai, kada tave pakirs skausmas. Nežinai, kur jis pataikys. Štai kodėl visada verta su savim turėti Dolmen, nes jis padeda efektyviai įveikti ūmų skausmą. Dolmen – greitai malšina skausmą, kai to labiausiai reikia. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Visgi mina 3 taškų liniją paskutinės atakos metu Julius Kazakauskas, tad apvalus 10 taškų skirtumas tarp ekipų. Šiuose rungtynėse Alytuje lieka minutė ir 15 grynojo žaidimo laiko sekundžių. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir veikiausiai iki rungtynių pabaigos, nebent Alytaus Dzūkija sukurs tikrą stebuklą čia. Iš dabar aikštėje matomų veiksmų nepanašu. Jog jiems pavyktų tą padaryti, bando apsiginti be pražangų Andriaus Urlepo auklėtinį, bando perimti kamlį daug kur dvigubinamą gynybą, tačiau Lorenzo Williamsas čia ir veikia patirtis, net kelių Europos šalių čempionų, o pastaruoju metu Latvijos čempionų tapęs Lorenzo Williamsas demonstruoja šaltą kraujiškumą, demonstruoja patirtį, čia Kazakauskas toliau demonstruoja savo magnetines rankas, dar vienas atkovotas kamuolys. Danisevičius. 2 sekundės metimui. Danisevičius Mačerniui. Mačernis iš toli. Ir čia taip atkovotas kamuolys ir taškai. Skėšė rankomis arbitrai. Kamuolys nebuvo įstrigęs tarp lanko ir lentos. Tad nebuvo pagrindo stabdyti žaidimą. O Kazakauskas naudojasi pastabumu ir gudrumu. Čia dar ir pražanga puolime Gintarui Leonavičiui. 5 asmeninė, bet 10 taškų skiria ekipas. 25 sekundės ir dabar jau ir
fiziškai bei matematiškai neįmanoma išsigelbėti Alytaus Dzūkijai, tad sveikinimai visiems Panevėžio Lietkabelio sirgaliams stebėjusiems šias rungtynes tiesiogiai. Lietkabelis pelnytai keliauja į Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pusfinalį, kuriame beje labai įdomi situacija. Lietkabelis ir Žalgiris, taip, pirmos dvi Lietuvos krepšinių lygos komandos, o Kazakauskas dar pataiko iš toli. Tačiau Utenos Juventus ir Prienų Biršino Vytautas ketvirta ir penkta ekipos, tad nebus ten Klaipėdos Neptūno, nebus ten Vilniaus Lietuvos Ryto ir tuo pačiu Lietkabelio susitikimas su Utenos Juventusu. Tikrai nėra lengvas pasivaikščiojimas, bet ten taip pat Lietkabelis bus favoritais. Ir panevėžiečiai turi puikią galimybę ir puikų šansą patekti į Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalą. Tikėtina, jog iš Panevėžio. Jeigu važiuosite į rungtynes, išvažiuokite anksčiau, gali būti, jog ten susidarys automobilių spūstys. Panevėžio Lietkabelis, beje, jeigu atmintis neapgauna, nėra niekada laimėję atkrintamųjų varžybų pirmojo etapo Lietuvos krepšinio lygos istorijoje. Ir ši pergalė jam leidžia pirmą kartą klubo istorijoje žaisti kokiam nors pusfinalyje oficialiose rungtynėse. Tad pagaliau perrašo istoriją Lietkabelis. Dabar belieka sužinot, koks galutinis šių rungtynių rezultatas. O jis yra 86-80. Tokiu rezultatu Panevėžio Lietkabelis švenčia pergalę Alytuje. Rungtynės, kurių galutinis rezultatas išties ir atspindi įvykius aikštėje. Dzūkai nusipelno pagarbos už kovingumą, už gražų žaidimą ir už išties parodytą charakterį. O Panevėžio Lietkabelis tiesiog buvo geresni. Šį vakarą jie tikrai nusipelno žaisti Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pusfinalyje. Ir ten mes juos ir pamatysime jau šį savaitgalį Kaune Žalgirio arenoje ir be abejo tiesiogiai vienu ar kitu kanalu. Tad ačiū visiems buvusiems su mumis šį vakarą, ačiū, jog stebėjote šias rungtynes tiesiogiai. Komentatorius Rokas Grajauskas spaudžia jums dešinę iš kitos ekrano pusės ir dėkoja už jūsų dėmesį. Ačiū labai ir laimingai iki kitų susiklausimų.